Cari fratelli e sorelle, penso al popolo di Nicaragua. Galvoju apie Nikaragvos gyventojus, kurie kenčia dėl pasikėsinimo Managvos katedroje, kur buvo smarkiai apgadintas, beveik sunaikintas žmonių labai gerbiamas Kristaus atvaizdas, per amžius lydėjęs ir palaikęs tikinčių žmonių gyvenimą. Brangieji nikaragviečiai, esu jums artimas ir už juos meldžiuosi. Cari fratelli nicaragüense, vi sono vicino e prego per voi.